Nebijojote gėjų rūstybės po šito pasirodymu užsitraukti? Taip ir galvojau, kad bus dalis žmonių, kurie neteisingai interpretuos mūsų pasirodymą. Tai nebuvo įžeidimas kažkoks, ar ne, ar pasityčiajimas, tai kaip tik buvo, jeigu įsiklausėt į mūsų dainos pabaigą, kur nuskambėjo dainos motyvas O gražuli, tai ten viskas apie tai, kad gražulis nevarytų ant gėjų, o kaip tik mus palaikytų, ta prasme scenoje, mūsų esančius ir galbūt kitus žmonės. Tai va, ir šiaip, na, tai buvo parodijų vakaras ir parodijos tai yra tiesiog su humoru pažvelgti kitaip pažvelgti, ta prasme, su humoru. Ir kažkaip dalis, kodėl niekas nepyksta, kai parodijuoja mises, ar parodijuoja, kaip aš vakar, ar kaip parodijuoja politikus, tai čia lygiai tas pats. O kodėl kokio Karilkino arba Gražulio dėl pavairinimo nepasikvietė? Gražulis buvo, tik dėja negyvų pasirodymų savo dalyvavo, o Kirilkino, na nežinau, man atrodo, mes pakankamai įtikinimai ir pavaizdavom ir tai parodėm ir be Ruslano.